Sveiki, čia La Maistas ir šį kartą mes jūs kviečiame į Italiją. Na, bent jau jeigu mes negalime ją nukeliauti, galime paragauti šios šalies patiekalo. Ir mūsų šefai ruoš tikrų tikriausią bombą. Skanę lazaniją. Ir net jeigu jūsų namuose nėra lakštinių makaronų, nepergyvenkite, mes turime idėjų, kaip iš tų makaronų, kurie yra namuose, galime pasigaminti lazaniją. Viskas jau netrukus. Nors oficialiai lazanijos nacionalinė diena arba tarptautinė pasaulinė, mes turėjom cepelinų dieną šį mėnesį, yra Liepos 29 diena, bet užbėgant įvykiams už akių mes norim, kaip sakant, kaip ten sako, ruošk rogės vasarą, tai ruošk lazaniją žiemą tam, kad galėtum vasarą pasitikti tokią šventę. Lazanija, Viliau, tavo gyvenime, jinai vaidina kažkokį vaidmenį, tai yra dažnas patiekalas ar toks ypatingai retas? Pagrindė lazanija gamina žmona mano. Aš pats nelabai gaminau, nu taip, nu širdžiai, taip. Nemeluojant. Tai, nu kažkaip, turbūt jinai toks dideliai šeimai skirtas patiekalas. Nes jos reikia gaminti daug. Taip. Ir aš matau, kad pas tave ant stalo jau yra paruoštas faršas, yra paruošti makaronai, be kitako. Iš kart galime pasakyti, kad lazanijos ruošimui tinka beveik visi makaronai, skyrus plonus spagečius. Visa kita praktiškai. Aš noriu galbūt pasakyti, papasakoti šitos, matyti bus ne lazanija, o makaronų kažkas, istorija. Aš planavau gaminti lazaniją, bet gavosi taip, kad parduotuvėje neradau lakštinių makaronų. Dar nusipirkau belikokius makaronus, pas kuriuos mėgstu, ir pabandžiau pasigaminti, ir jis buvo tiesiog tobula. Tai aš galiu pasakyti, kad tai, ką aš šiandien pagaminsiu, tai yra skirta tiem, kas nelinkęs per ilgai ieškoti kažkokių sudėtingų ingredientų. Taip. Man didesnė mistika lazanijoje yra tai, kad makaronai yra neverdami. Turiu meni, kad man, tu turi kad juos galima kepti ir turi kažkaip tai skiščio pakankamai, taip, kad taip. Jie susigertų. Tai šiuo atveju aš irgi apgalvojęs esu, iš kur bus tas skystis. Cukinija? Cukinija, jinai, jeigu mes žinom kepimo metu, jinai labai daug išleidžia skiščio. Taip. Tai tą skystį mes atiduosime makaronom. Jautienos faršas? Taip, jautienos faršas. Šiek tiek šoninės? Ne šiek tiek. Tai šoninė bus irgi labai įdomus sprendimas. Mes padarysim taip, kad mūsų lazanija būtų apvilkta šoninė ir kepama špižiniai keptuvėje. Toksai ryšulėlis. Ryšulėlį. Padarysim ir tada, kaip privaloma, daug sūrio. Gerai, supratau, nuo ko pradėsim? Pradėsim nuo svogūno. Pasičiopinsim, pasipjaustysime svogūną. O tu lazanija kur pirmą kartą paragavai? Žinok, negaliu prisiminti, nes jau ganėtinai senai buvo. Aš pamenu lazaniją su špinatais, ten žinai, visokių firkizmų. Aš noriu apie greitą labai sūrio padažą papasakot. Labai dažnai susiduriam su ta problema, kad reikia padažą tirštinti. Taip. Reikia į padažą dėti miltų arba kepinti miltų svieste ir panašiai ir taip toliau. Aš turiu daug paprastesnį. Sprendimo būdą, kaip sutirštinti, ar apskritai priimti sprendimą padažui? Pilam grietinėlę. Šildom grietinėlę, kad jinai sušiltų, labai svarbu yra. Ir tada čederis, sūris tik čederis. Okei, tai tavo padažo sprendimas išties labai paprastai genialus. Taip. Grietinėlė su sūriu. Jo, bet esmė yra vienas toks dalykas, kad kodėl, pavyzdžiui, ne visada gaunasi, reikia naudoti riebę grietinėlę. Žiūriu, kad būtų skirtumas tarp sūrio ir grietinėlės. Ką turiu meni, kad labai gaunasi su šonka? Ar? Jo, jeigu tu paimsi, atsiskirs, jeigu paimsi grietinėlę, kuri yra 9%. Sakysim, jo, 9 ir panaudosi šią sūrį, jie nesukips tarpusavį, nebus. Nesusidraugaus. Taip, pasikepinam svogūnus, nereikia jų per daug sukepinti, nes jie dar troškinsis ir lazanį, bet tiesiog suminštinam jos. Ir tu pasikepini ir patį faršą, suprantu, ar taip, ne? Taip. Va, sūris pirpsta labai gražiai. Va, pažiūrėk, jisai jau koksai darsi. Ir jeigu jisai tau per daug, pavyzdžiui, skystas, tu gali jį dar pagarinti ant mažos ugnies šiek tiek ir jisai sutirštės.
Jį galima dar, pavyzdžiui, česnako granulių įdėti. Galima įdėti, nu, kažko, ko tu nori. Galima nieko nebedėti. Tai buvo faršas tau kepa. Sudarėme tokį... Saulę. Saulė, jo. Gerai, dabar šitoje saulėje toliau pakavimas vyksta. Makaronai apačioj, per vidurį. Taip, makaronai apačioj, nes visa drėgmė bus apačioj, jiem reikia jo. Makaronai, cukinija. Jo, šiek tiek va. Šiek tiek padažiuko. Ir šiek tiek špinatų. Antras sluoksnis makaronai. Žinai, kartais begaminant patiekalą, iš tikrųjų jau tu valgyt pradedi jį. Mūsų studijoje stojo mirtina tyla. Visi suvokia, kad kažkas tai gero netrukus bus. Viskas, kūdikį suvystim. Absoliučiai, viskas yra paruošta. Mes visą tai dabar keliaus į orkaitę. Kiek laiko? Kai jau šoninė gražiai paskrus, apie 20 gali minučių užtrukti iki pusvalandžio. Bet žiūrėk, kaip jinai paskrūna. Šiaip viskas praktiškai yra pagaminti. Makaronam sumikštė, tai kad kaitrai vidai, tai viskas. Gerai, tai ką, kepam, tvarkomės ir netrukus paragausim. Taip kažkaip stebuklingai viskas dingo pas mus. Liko tik tai lentutė, ant kurios labai tikime sulaukti kažkokią stebuklą. Ir kaipgi tas mūsų ryšu. O, jėtau, jėtau. Klausyk. Man atrodo, kad pavyko. Nu, tai iš esmės, kiek mes kepiam apie 15-20 minučių. Iki 20 minučių. Jo, kol apskrūdo. Tai... Irgi, nu, galite žemesnį temperatūrą šiek tiek kepti, ne 180. Mes kepėm 180, mes norėjom greičiau. Ir palik šiek tiek atvėst, nes, nu, riebalai vis tiek yra karštis. Taip, nors dabar dar nerizikuočiau, bet kaip gražiai, žiūrėk, sūris niekur ten per daug neišbėgo, viskas žiūrėk, viduje. Susimaišys su tuo riebaliuku, jis ten... Ir pataims jie pjausi. Aš vadau tai šypsena to, jie, koks laimingas. Realiai ta šoninė ir išlaikys to visą formą. Bičiuliai, Vilius laimingas, aš laimingas, laimingi būsite ir jūs. Pasimėginkite štai tokią greitą lazanijos. Labai greit. Labai greitas receptas, kuris tikrai nepaliks abejingų, o mes keliausime prie ragavimo. Tomai, šiandien labai maistiška mūsų tema. Lazanija, galbūt taip reikėtų vadinti. Aš manau, kad daugelio virtuvėje sutinkamas patiekalas, nors jau buvau atskleidęs ir Viliui, kad mano virtuvėje dėja ne, nes aš daugelį metų negalėjau patikėti, kad makaronų nereikia prieš tai išvirti, o jie pasigamina pačiame patiekale. Tai man dėl to ir buvo didelis vis laiko šauktukas ties lazanija. Nes lazanija, kad reikia dėti sausus makaronus. Taip, taip, apie ką kalbu. Aš visą laiką buvau nustebęs, žinai. Tai, ir, bet prieš šią laidą, kadangi pasidomėjau, jog lazanija iš tikrųjų turi daug skirtingų variacijų, toj pačioj Italijoje ten gali rasti nuo rifoto sūrio iki vištienos ir kitų visų reikalų. Taip. Tu pasirinkai, galėčiau sakyti, klasikinį, ne klasikinį variantą.
Na, galbūt aš pasirinkau tai, kas man skanu ir tai, ką aš dariau ir tai, kas tikrai gerai skamba toj lazanijai. Panaudojau klasikinį italo lazanijos ruošimo būdą, bet mėsą pakeičiau į erieną, įpyliau vyno, įdėjau skonio ir viską padariau taip, kaip jie daro. Kodėl erieną? Kodėl eriena? Dėl to jinai iš savęs skleidžia labai gerą skonį lazanijai. Kadangi lazanija tu valgai karštą, to bulai išsilaiko ilgai temperatūrą ir eriena greit neatvėsta. Tai tu turi ilgą laiką gerą skonį. Supratau, gerai. Be erienos mums dar lazanijoje turbūt labai svarbu lakštiniai makaronai. Tai yra keturi dalykai, kurie padeda lazaniją turėti tobulą. Tai yra pirmas dalykas mėsa arba įdaras pagrindinis, ar tai būtų kapota mėsa, ar tai malta mėsa, ar tai vištiena, ar žuvis, bet tai turi būti paruošta labai labai skaniai ir turėti labai gerą skonį. Kita sėkmės dalis tai yra makaronai, lakštiniai. Vėlgi, jie turėtų būti ruošti iš semolino miltų. Tai yra kiti kviečiai, kurie yra sumalti. Ir vanduo, ne, du dalykai, be jokio kiaušinio, tai yra vėlgi sėkmė lazanijos. Kitas skonis yra sūris, vėlgi įvairiais regionais įvairius sūrius naudoja, vienur mozzarella, kitoje parmigiano, trečioje ricotta. Aš naudosiu kietąją sūrį, parmigiano reggiano, būtent iš ten, tarkuotą, daug aromato, daug skonio, ką aš labai mėgstu. Na, o jau kiti pagalbiniai dalykai, kaip alyvuogių aliejus, pomidorai, netrinti, bet smulkinti. Geriausia būtų naudoti šviežius, bet šiuo metu švieži yra labai nelabai valgomi. Taip. Ir skoniui žolelės, ne, įvairios. Ar nesumėlosiu sakydamas, kad labai svarbi tvarka tiek sudėjimo, tiek surikiavimo lazanijoje? Sluoksniavimas. Sluoksniavimas. Yra labai svarbus. Ir dar vieno nepaminėjau pagrindinio, tai... Aš jį vadinu pieno padažą, ne? Tai taip. Kepintų miltų ir pieno padažas. Irgi yra skonio rodiklis. Viena iš pagrindinių arba dažniausiai mano sutinkamų klaidų tai, kad miltai iki galo nėra apskrudinti. Tai yra balti, lengvi, nepaskrudinti miltai, kurie nėra skanus ir padažas jisai toksai neskanus. Mes pamatysim, kaip aš tą parodysiu. Labai taip. Gerai. Tai visų pirma, mes pasiruošėme erieną. Visų pirma, mes pasidarysim įdarą, tikrai taip. Ir erieną aš supjaustysiu tikrai ne per smulkiausiais gabaliukais. Toliau, kol keps, supjaustysiu svogūną. Man buvo įdomu iš tavęs išgirsti, iš tikrųjų, nes net nebūčiau susimastęs, kad turi būti be kiaušinio patys makaronai. Jo. O jeigu jie būtų su kiaušiniu, ar kažkas nutiktų, ar... Yra ir tokių versijų, ir tokių makaronų pagal skonį, bet jie yra tvirti ir save įgeria labai gerai padažą taip. Iš mėsos lykusi ir sugeria bešamelį. Sudėsim prieskonius. Ką rinkėsi? Vėlgi, mėgstu aromatą, tai kalendra, kardamonas, čiabreliai, rozmarinas, šalavijas. Negailiu. Dar kol verda, aš pasipjaustysiu pomidoriuko. Na va, susipjaustėm. Šitos paliksim pabaigai, o šitos įdėsim kartu troškintis. Taigi, bešamelis. Pienas. Miltai. Aš kiek kartų bandžiau pasimėginti šitą padažą, ir man niekados nėra jo pavykę pasidaryti. Visada viskas baigėsi gniužulais miltų viduje. Pritrauktų, pridėgimų ir šiaip katastrofą. Ar žinai, kodėl? Na, du variantai. Arba per nelyką kaitinu keptuvę viską darau, arba kažkur kantrybės neužtenka. Va, kantrybė. Šiek tiek reikia šitam procesui kantrybės. Okay, tai aš jau matau iškartimą savo klaidą. Aš, kokią? Visą laiką įpildavau kažkiek tai sviesto o ir kam? Tada dėdavau miltus. O kam? Tam, kad aš nemoku, dėl to. Nu va, tai dabar jau mokėsi. Ne? Gerai, tai žiūrėjau sausi miltai. Sausi, be nieko. Tiesiog miltai ir mes juos kepinsim. Na va, Mindaugai. Tik, vienas iš tokių momentų, kada
pradeda kilti natūralus, nemaišant, ne miltų dulkės, bet jaučiasi miltų kepimas, jie lengvai apskrūdo. Taip, bet mes nematom, kol jie visai užruduoja ten, taip, ne? Nutraukiam, atvėsinam. Vienas iš, jeigu mes dabar piltumėm pieną, turėtumėm labai neskanę košę su gumuliukais. Mes palauksim, kada atvės ir tik tada pilsim. O kiek buvo prikaita? Jo, kaista ir nevalia pilt jokio skyščio, bus bėda. Mes atvėsinam. O čia pilam raudoną vyną. Kiek čia mes to vyną užpiliam? Pusę butelio. Pusę butelio. Kita pusė lieka prie lazanijos. Tada sudėdu pomidorus, smulkintus be odos. Ir viską troškinam. Reikia padažą paruošti. Aš dar vieną iš tokių, kada yra pasiruošę kepti miltai, tai taškiukas į vidurį. Jeigu nedega, tada aš supilu. Patį centriuką, ne visą pieną. Kiek maždaug ant mūsų dviejų kopinų? 700 gramų pieno. Okay. Tai aš dabar įpyliau 150. Ir po truputėlį vis išmaišiau, ar ne? Ir dabar įpilsiu likusi. Matot, kaip atrodo rudas? Ne? Taip. Ne šviesus, bet rudas. Jisai yra labai skanus. Pakepinti miltai man labai patinka. Bet reikia stengtis nesudeginti. Ir dar pasiliksiu pabaigai prieš sluoksniavimą. Dar druskas. Taip, tai Mindaugai, mes turim bešamelį. Turim lakštus, turim sūrį, verda įdaras. Lūktuvam, kol jis pavirs. Sluoksniuosim ir šausim kepti. Suprantu, kad mes į pabaigą su ariena. Taip, taip. Baigiam troškint. Aš išgaudžiau visus žolinėlius, kurių nereikia dabar jau. Kotus. Ne? Taip. Taip, jeigu dar sluoksniuojant rasiu, tai išimsiu ir lieka paskutinis dalykas, tai svarbiausias druska. Dėsim pipirų. Dabar suaktyvinsim bešamelio padažą. Ir pagaliau. Sudėsim pomidoriukus. Dar ne. Man labai įdomu tas sluoksniavimas, žinai. Žinant, kad lakštai plečiasi. Nepergyvent, kad yra tarpeliai, ar ne? Nepergyvent. Ar visada sausi lakštai eina pačioje, ar gali būti jie ir drėgni, nežinau, ką tu rinkiesi. Aš renkuosi paprastumą, tikrai neprastai. Ir daugiau ant dugno padažo bešamelio ir visa kita viskas gerai. Jisai turi turėti drėgmės, tai mes turim pakankamai drėgną įdarą, kuris turi sulčių, ir mes turim padažą, kuris... Kaip sakant, bus iš ko tiems makaronams iš... Ojo, turi būti skanu. Taip. Tavo Minui, tavo tobulas pieno ir miltų padažas prieš tavo akis. Prašom įvertinti. Labai skanu. Na ką, ir sluoksniavimas. Tai pirmas sluoksnis. Dabar dedam įdarą. Ir visi skyšiai dažniausiai nukeliau į apačią. Tai jinai turi būti vėlgi tarp skyšių kepama. Dar vienas momentas, tai yra pats kepimas. Mes visą tai aptrauksim foliją, kepsim 160-150 laipsnių temperatūrą 30-35 minutės, nuimsim foliją ir 220 dar 10-15 minučių, kad gražiai apskrustų. Tai ką, Mindaugai, traukiam? Labai greit prabėgo laikas, mūsų virtuvė skendi kvapuose. Dieve, tu mano. Kaip, net nežinau, kaip pavadinti, kaip Aladino kilimas, kaip Baltijos jūros bangos, kaip Nidos kopos. O galima paprašiau? Tai, kas yra, labai skanu. Erienos lazanė. Taip. Viskas. Mindaugai. Italai, šaunuoliai. Šalia Vatikano kažkada, tai man teko valgyti, tai vat už tokį gabalėlį susimokėjau, gal apie 30 eurų atsimenu.
ir nebuvo pati skaniausia. O iš to, ką mes matėme šiandieną, aš manau, kad puiki porcija tikrai nėra brangus patiekalas pasigaminti į namuose. O jūs marot patys, kokį stebuklą susikūrėm. Aš nekantrauju paragauti, skanaus jums namuose ir skanaus mums jau visai netrukus. Čia, ne, visiems. Gero apetito visiems. Tiek šiandien, man atrodo, kad tiek Viliaus, tiek Tomo idėjos abejingų nepaliko. O ar patiekalai iš tikrųjų skanus, galite pasimėginti patys namuose. Visas kitas patiekalų idėjas, kaip ir šiuos, kuriuos gaminame šiandien, galite rasti lamaistas.lt, o visas mūsų laidas tv3play.lt. Šiandien tiek, skanaus.